Sveiki atvykę į mano namus Stonehenge Minecraft serveryje. Šiandien norėjau parodyti šitą, ką aš nuveikiau. Taigi, vieną dieną supratau, kad aš biškai per daug resursų prisirinkau. Ir man reikia kažkaip juos išnaudoti. Taigi, nusprendžiau pradėti kažką su jais daryti, kol turiu jiems vietos, nes... Come on, ką aš veiksiu su tiek redstone'u? Ir dar kiti resursai, jeigu jums įdomu. Taigi, nusprendžiau padaryti šitą su šituo brewing stand'u. Čia toks paprastas setupas, labai greitas, bet jis užtruko ilgiau negu tikėjausi ir buvo sudėtingesnis negu tikėjausi, todėl nusprendžiau parodyti, kadangi jau senai Minecraft'o jokio video neįkėliau, tai štai kažkas seno. Taigi, prie šito brewing stand'o, jis kol kas tuščias, aš turiu šitą mygtuką. Jį paspaudus man iškrinta 3 paruošti potionai. Čia yra awkward potionai, tad prasme, jeigu aš juos sudėsiu čia, jie jau iš karto paruošti kažkam tai kažkokiam potionui daryti. Jeigu paimsiu čia, sakykim, kokį slime ballą ir jį sujungsiu su blaze rodu, jį pirmą reikia pavirsti dulkėm. Aš šį toršą dedu. Taip, šitaip magma cream. Ir įdedu čia ir jis dabar čia bus fire resistance potion, kai viskas iškeps. Taigi, atrodo, kad paprasta sistema, bet naikim, pažiūrėkim, kaip jinai atrodo viršuje. Čia gražus prieimo jam neturiu, todėl tiek seiti pro čia. Ši čia tas laidas, tas mygtuko paspaudimas eina štai čia. Ir ši čia yra schema, kuri sutrumpina tą pulsą. Ir ši čia 3 kartus įjungia šitą dispenserį. Taigi, šičia droperis, iš tikrųjų, ne dispenseris, droperis. Ir štai visa sistema, jinai tiesiog didesnė negu tikėjausi man išėjus. Bet jinai veikia ir viskas gerai. Arba jeigu Minecraft'as nustotų laginti, būtų tiesiog tobula. Dar vėgau. Taigi, kaip čia viskas veikia, jums turbūt įdomu. Pradėsime turbūt nuo pačio viršaus. Taip, čia turime čestus, šitie 3 čestai yra skirti vandens buteliams, dar čia yra 4, kuris irgi yra prijungtas prie tų. Ši čia yra hoperiai, ši čia ne paipai, čia ne koks modas, čia yra hoperiai paprasti. Ir visi šitie buteliukai eina iš šoną į šitą brewing stand'ą, kai jis būna tušęs, suvenda buteliukai. Ir pradeda kepti šį čia dedami nedervortai, šių per daug neturi, todėl beveik visi jau sunydė čia į vietą. Ir kai atsimina tam laikas, kai tada šitas brewing stand'as daro awkward potionus, juos sudeda į šitą čestą ir šitą čestą jie keliauja į dropper ir kai man jų reikia, ateina pulsai 3 iš šito laido ir gaunu tuos 3 potionus. Kaip ir viskas paprasta. Sudėtingesnė šiek tiek dalis yra tai, kad jeigu šitas čestas pilnas, aš padarau, kad visa šita sistema tiesiog išsijungtų. Ši čia yra klokas, kuris reguliuoja, kas kiek laiko reikia ištuštinti šitą brewing stand'ą. Todėl, kai šitas čestas yra pilnas, aš šitą laikrodį tiesiog išjungiu, jis nustoja veikti. Kaip matote, itemai niekur nevažiuoja, todėl viskas savo vietose. Šiek tiek tamesnė dalis yra turbūt štai šita, nes man čia ją pačiam reikėjo susigalvoti, kaip pasidaryti. Kai šitas laidas įjungimas, jis iš karto energija praeina iš šito resauno į šitą ir tada iš šito brewing stand'o leidžiama išeiti visiems potionams jau iškeptiems, jei suvenda čia. Bet reikėjo laiką atitakyti į tiksliai taip, kad jis spėtų tik tai 3 itemai išlysti, nes jeigu to nepadarysiu, tada man pradės čia vanduo kristi žemyn ir tada reikės dar ir tada iš šitą čestą dar ir paprastas vanduo patenka ir man viskas, visas sistemas susigadina. Taigi, kaip ir tiek, labai čia daug nieko ypatingo nėra, čia yra paprastas hopper laikrodis, kuriam tiesiog duodi iš kiek itemų ir priklausomai nuo to, kiek itemų čia įdėta, jisai tiesiog tokiu dažniu išsijunginėja. Kai įsijungia, mano šita schema nustato, kiek laiko turi būti įsijungusi, sutrumpina šiek tiek tą pulsą, nes čia jis pusę laiko įjungtas, pusę išjungtas. Tada šita sistema pačius potionus daro. Šita sistema nurodo, kad baigti tas potionus skeptikai jau pilnas šestas.
jau man jau užtenka tam kartui ir čia tikrai pakankamai ilgam užteks visų šitų resursų, nors net darbuotų, kad biškai daugiau reiktų. Tada šita sistema tiesiog pasako, šita, reiktų nuo čia pradėti, ši čia sutrumpina pulsą iki tokio, kuris būtų 1/10 sekundės, tada ši čia, kai pulsas patenka šitą bloką, pirmas pulsas nueina, ši čia antras, ši čia trečias, todėl 3 potions gaunu. Kaip ir tiek. Iš tikrųjų, atrodo gan paprasta sistema, bet labai ilgai aš čia su ja žaidžiau. Ypač ilgai man, aš savo sprendžiau, kur man tas, tas dropperis turi būti. Nes aš norėjau iš tikrųjų, kad būtų apačioje sistema, kuri iš karto tos paušinus sudeda į mano brewing standą paruoštą kepimui. Bet nusprendžiau, kad neverta viso to, labai jau nenuspėjamai nukrenta tie paušinai. Nu ką, taip ir, kaip ir tiek šitam video. Daugiau neturi nieko įdomesnio, ką galiu parodyti. Kitą kartą, man atrodo, susitiksime nederį, nes ten aš noriu šitą įdomus padaryti. Ir ką jau senai reikėjo pasidaryti, kad susijungčiau su kitais žmonėm. Bet šitam kartui, man atrodo, užteks. Tikiuosi, buvo įdomu. Ir iki kito karto.